Artimiausią naktį Lietuvoje debesuota su pragiedruliais, daug kur krituliai, vyraus nedidelis sniegas. Vietomis pustys, plikledis, rytą vakariniuose rajonuose kai kur silpna lijundra. Vėjas vakarinių krypčių 7-12 m per sekundę, pajūryje gūsiai 15 m per sekundę. Žemiausia temperatūra 7-12 laipsnių šalčio, pajūryje 0-2 laipsniai šalčio. Rytoj dieną šalyje debesuota su pragiedruliais. Vietomis daugiausia šiauriniuose rajonuose krituliai, vyraus nedidelis sniegas. Vietomis pustys, silpna lijundra, vėjas pietvakarių pietų 8-13, pajūryje gūsiai iki 17 m per sekundę. Aukščiausia temperatūra 1-6 laipsniai šalčio, vakariniame šalies pakraštyje gali sušilti iki 2 laipsnių šilumos. Vilniuje naktį trumpas nedidelis sniegas, pustys, žemiausia temperatūra 8-10 laipsnių šalčio. Dieną Vilniuje be žemesnio sniego vietomis pustys. Aukščiausia temperatūra 4-6 laipsniai šalčio. Ketvirtadienio naktį pietinėje šalies pusėje dieną daug kur pasnigs. Naktį vietomis pustys, vėjas naktį pietų pietryčių iki 12 m per sekundę. Temperatūra naktį 8-13, dieną 3-8, Kuršių nerijoje apie 1 laipsnį šalčio.